tokius atstumus važiuosiu motociklu, aš nieko tikrai negalvoju. Kažkada buvo stiprus reikalas iki Kernavės nuvažiuoti. Dabar atrodo, kad tik nuo ten šilti variklis pradeda. Tūkstantis per dieną. Jau nebestebi. Nei manęs, nei aplinkinių. Džiugu parodyti visiems, kai varlis nesunkiai įveikia 100 000. Nekiek nesumažindamas meilės jam. This is a song about somebody else.